Man skaityti patinka dėl to, kad gali pabėgti į gražesnį, įdomesnį pasaulį ir susipažinti su tuo pasauliu veikėjais. Tai tiesiog išgeriu kavos arba arbatos, kokį džiovintą obuoliuką sugriaužiu ir skaitau. Teikiu pirmenybę popieriniai knygai, nes ji yra, turbūt savitesnė, subtilesnė. Nes jeigu yra, dar jinai yra sena knyga, jinai turi savo kvapą, jinai turi savo puslapių kažkokią spalvą. Tuose puslapiuose būna koks nors skaitytojas, ką nors su pieštuku ar tušinuku pažymėjęs, parašęs, arba randi kokį sudžiovintą lapą, arba randi, dabar jau galbūt daugiau šiems laikams tinka, tai kokį kvitą įdėtą, tai lankstinuką, kokį nors susijusį su visiškai kokiais nors realiais pasaulio dalykais, ten balsavimo gali rasti kažkokį kvitą, ar reklamą kažkokią, žodžiu. Ir tarsi pajunti tą žmogų, kuris prieš tave skaitė tą knygą. Ir dabar kartais pasirenku visiškai instinktyviai knygą. Taip pat, žinoma, rekomendacijos taip pat irgi padeda kitų skaitytojų. Taip, pirmoji būtų Tuve Jansson, Kometa artėja. Aš mėgstu visas Tuves Jansson knygas apie trolius mumius arba muminukus. Ir šitą išsirinkau dėl to, kad joje irgi savotiškai kalbu apie pasaulio pabaigą. Ir yra labai žavi frazė, kurią pasako muminukas. Greičiau grįžkime į slėnį ir mama ką nors sugalvos. Įsivaizduokite, ateina pasaulio pabaiga, kažkaip tai ten baisu, visi ten jūra nusenka, žvėreliai visi panikuoja. O muminukas nesijaudina, nes mama kažką sugalvos. Tai yra tokia šeimos stiprybė, kas yra labai svarbu, manyčiau, ir šiais laikais tai yra. Šitą knygą. Aišku, jinai labai ir juokinga, ir žavi, ir tos iliustracijos mielos. Tai žodžiu, viena iš mano penketuko. Jeigu kam nors pasidarys baisu ateities, ar vėl kažkas pradės apie pasaulio pabaigą šnekėti, tai skaitykit šitą knygą. Taip. Kita knyga būtų Džeimso Kriuso, Timas Taleris arba Parduotas juokas. Irgi įstrigusi knyga iš vaikystės. Ir čia yra jau tokia Fausto tema, tarsi vaikų literatūroje, kur berniukas parduoda demonui, arba kitaip sakant velniui, savo juoką. Tą dovaną, kuri jam buvo duota kaip unikalus talentas, nes jisai savo juoku, jis pavergdavo žmonės, jisai tuos žmonės sužavėdavo, žmonės pasijusdavo laisvi, laimingi, džiaugsmingi. Čia tas juokas irgi juk kaip simbolis yra iš tiesų labai gražus. Ir žodžiu, ir koks nelaimingas yra šitas demonas, šitas baronas Anomedas, kuris iš vieno žmogaus turi nusipirkti akis, iš kito juoką, iš trečio vėl kažką. Jis nori būti panašus į žmogų, jis nori sužavėti žmonės ir be žmonių jis to padaryti negali. Michaelis Ende, Momo. Nuostabi knyga apie mažą mergaitę, kuri irgi turėjo ypatingą talentą klausytis. Jinai tarsi kitko nebuvo ypatinga. Tiesiog pas ją ateidavo nelaimingas žmogus, turintis problemų. Jis tiesiog atsisėsdavo prie tos mergaitės ir pradėdavo jai pasakotis. Ir jinai taip mokėdavo jo klausytis, kad jam jo problemos pasirodydavo juokingos. Jis išgydavo, kaip psichoanalitikė ta mama, tokia tarsi būtų. Mano viena mylimiausių Astridos Lindgren knygų broliai Liūtaširdžiai. Aš dievinu visas Astridos Lindgren knygas nuo Mes Varnų saloje ir ten ir Emilio iš Lionebergos ir Karsono arba Šylio, žinoma. Bet šita man buvo labai svarbi tuo, kad vaikystėje mes bijome iš tiesų. Vaikas, kai pajunta mirties baimę, jam būna labai baisu, jis nemoka to paaiškinti suaugusiesiems. Ir jis galvoja, kodėl aš turiu numirti, kas paskui bus, kaip man bus baisu, aš ten gulėsiu žemėj. Ir aš nieko, pasaulis suksis, o manęs nebus.
Tai šitai yra knyga tokia terapinė, tos, nu, tos mirties baimės tarsi išvaduojanti. Ir čia yra labai puikus vienas posakis, kur šitas bailiukas Kalė arba Skrebutis Liūtaširdis sako, man baisu, man labai baisu. Ir aš man baisu labai išdrysti. Bet sako, jeigu aš to nedarysiu, aš būsiu ne žmogus, o šlamštas. Tai va, čia irgi tokia sakyčiau. Yra tokių sunkių ir baisių situacijų, kur tu turi išdrysti, nes kitaip būsi ne žmogus, o šlamštas. Na ir paskutinioji, nieko nuostabaus, tai yra Tolkino Hobitas. Knyga, kuri mane sužavėjo dar 85 metais, atrodo, tada pirmas vertimas pasirodė, verstas Bronės Balčienės. Tai yra tokia, sakyčiau, tikrai irgi didinga, nuostabi istorija apie mažą hobituką, kuris irgi išdrįso keliauti, išdrįso pasiduoti nuotykiui. Nors jo visa giminė sakė, kad tai yra nesąmonė, kad žmogui užtenka būti padoriam, nesusidėti su kažkokiais įtartinais burtininkais ir nykštukais, gyventi neiškeliant kojų iš savo krašto ir taip toliau, žodžiu, būti padoriu buržuo. Hobitas tarsi toks ir buvo, bet vat staiga prabūdo jame nuotykių troškimas, jisai jam pasidavė ir jis iškeliavo. Iškeliavo į tą kelionę ir paskui grįžo iš jos jau ne toks, koks buvo. Kai aš perskaitau gerą knygą, na, kad ir pavyzdžiui, Tolkino knygas skaičiau tikrai jau ne vieną ir net ne tris kartus, tikrai daugiau. Tu tampi toks kaip va tas veikėjas, kuris gali išdrysti, nukeliauti kažkokią slibino irštvą, pasiimti ten kažkokį brangų deimantą ir grįžti atgal. Arba suvokti, kad tu turi kažkokią unikalią dovaną, kurios niekas kitas neturi.